Na, sunkios rungtynės, aišku, kaip matome, bet jie Rytas labai, labai gerai pradėjo rungtynės, gerai pataikė. Nu, ten pirmoji pusė lyg ir 8 iš 11 tritaškių pataikė, tai buvo sunku tiesiog įsivažiuoti tas rungtynės ir mes prastai pataikėm tiesiog. Tai tiek pirmas mintis. Gabrieliu, kiek išderino tas, nu vis tiek ruošėtas žaidimui su buvo, dabar jo šiandien nebuvo ir šiek tiek gal komanda pasimėtė prieš tai, kad jo nebuvo? Tai aišku, Rytas yra visai kita komanda be buvos, jie gal kažkiek laisviau tada žaidžia ir tai mus kažkiek išderino, aišku, mes ruošėmės tam pančiam planui kaip ir pirmos rungtynėse, bet per apšinus žinom, kad buvos nebus, tai stengiamės, tai nekreip dėmesio, bet rezultatas parodė, kad tai lėmė kažkam. Gabrieliau, šiandien metimai buvo trumpi, nepataikėt iš pokrepšio. Atrodėt pavargę, kiek tų jėgų yra dar likę? Tai aišku, sezono galas jau beveik birželis, tai tas jėgos senka, bet mūsų štabas medicininis ir fizinio rengimo daro viską, ką gali, kad mes būtume geriausios formos ir tos treniruotės nėra tokios sunkios dabar fiziškai, tiesiog dabar reikia labiau protiškai, bet kai pradeda rungtynės, stengiasi ir jie tiesiog pataiko, gerai pataiko, mes nepataikom ir tiesiog ta emocija tiesiog eina žemyn ir tada dar sunkiau darsi pakilti, tai bet nieko, dabar turim dvi dienas pasiruošti ir stengsimės atsigauti. Šiandien varžovai susikūrė daug metimų iš patogių padėčių, labai gerai pataikė, kodėl nepavyko sulaikyti varžovų? Geras klausimas, jeigu žinočiau, tai nepasikartotų, bet nežinau, jie pamatė, kaip mes žaidėm pirmose rungtynėse, jie turbūt gerai išsiskautino ir, sakau, tas žaidimas be buvo gal kažkiek kitoks, tai ir mūsų tos rotacijos buvo šiek tiek kitokios, tai jiems padėjo, manau, gal, nežinau, tiek. Dar prieš rungtynės klubas pranešė apie parduotus bilietus sėdimus, kiek, sakykime, ta auditorija Panevėžio prideda daugiau galbūt įtampos komandos žaidėjų gretose, galbūt, nežinau, papildomos tos spaudimo? Įtampos, manau, nėra vis tiek. Visi žinom, kad Rytas yra šio finalo favoritai ir mes einam čia kovoti ir tiek. Ir matėme, prie Žalgirį irgi buvo pilna arena, kai uždarimo rungtynės, aišku, buvo tie jaudaliukai, irgi ten prastai pradėjom rungtynės, bet to mes nieks nepasimėtė, visi susijėmėm ir su tuos ir gali palaikymu, kai tą bangą pagauni, yra daug lengviau tada dar užsikurti, bet šiandien tos bangos nepagavom ir gaila, bet tikiuosi, kad fanai nepaliks mūsų ir toliau ir ketvirtose rungtynėse ateis čia palaikyti iki galo. Congratulations to Rytas, they play much more better today than us. They were better in all segments of basketball games, so they deserve to win today. And I think we must see what we can do better in next game and try to do that. Not just see. Try to do that. How to say, adjustments. Treneris sako, sveikinu Rytą su pergalė, tai buvo geresnė komanda visais krepšinio aspektais. Mes turime padaryti išvadas ir kitose rungtynėse parodyti atsakymą. Coach Ivan Buva was out. How different Rytas was without Buva? Did you see any changes in their tactics or something? They just play today. They play, like I said, they play better than us. They play smarter, that's on me, so they deserve it. I will not comment their game without Buva or with Buva, so it's about the game. They play better than us, they play smarter, and they deserve that win today. Klausimas buvo apie Ivano Buvos faktorių, treneris sako, jie žaidė geriau už mus, pratingiau ir nenori komentuoti, kaip Rytas atrodo su Buvo ir be jo. Coach Gediminas Aurelik averaged 16 points in the playoffs before the finals. His average is just 2 points in the finals. What happened to him? I mean, that's those two games, it's like this, you know, he
he was our leader all season, so now in that moment, like, it's normal. He didn't feel the game, like, two games, but I think that third game he will be again Orelik, what we need. Klausimas buvo apie Gedimino Reliką, kodėl renka po du taškus per mačą. Treneris sako, na taip, kol kas tik dvejas rungtynės, tai vis buvo sezono, viso sezono metu mūsų lyderis, galbūt nejaučia dar žaidimo. What's the situation with Kaspars Bergins? We miss him a lot. He's very important player for us and we still don't know about next game. Probably he will not play. Klausimas buvo apie Kasparą Berzinį, treneris sako, mums labai jo trūksta ir dar nežinom, ar galės žaisti kitose rungtynėse. So we saw Dovydas Giedraitis going to the locker room and then coming back on the court. What is his situation and how do you feel overall when you see another player going down like this? That's sport, basketball. Too many games this season, we all tired. With a lot of problems, like every team, but we will still fight. And like I said, it's just 1-1. It's not tragedy. And we must do some things better, and we must play better and smarter. Klausimas buvo apie Dovydą Giedraitį, treneris sako, na, daug rungtynių esam visi pavargę, bet nesiteisime, norim kautis toliau. There's a 3-day gap to the next match. Do you feel that this time is capable to bring up the energy for the team until the next game? We must. It's not about. It's not questionable. I mean, if we want to be champions, we must do that. Somehow, I'm not expert, but we must do that. Klausimas buvo, ar 3 dienų užteks įskiepyti energijos komandą. Treneris sako, negali būti jokių pasiteisimų, turime rasti energijos ir kitaip atrodyti kitose rungtynėse. Nu, nieko labai didelio mes nepadarėme, susigražinom tą namų pranašumą. Vėl pasikartosiu, nebuvo jokios panikos po pirmų rungtynių, nėra jokio šventimo po šitų rungtynių. Vis tiek, tiek mums, tiek Lietkabeliui reikia laimėti 3 rungtynės. Iki tikslo ir dėsime toliau link to tikslo. O šiandien buvo žaidimas kartu, buvo disciplina, buvo žaidybinis plano laikymasis ir supratom gal šiandien, kad čia reikia žaisti 40 minučių, nes Lietkabelis yra tokia komanda, kurie niekada nepasiduos, nebus jokios panikos, nebus jokių pykčių tarpusavyje ir jie žais visas rungtynes, nesvarbu kaip jie jas pradės, kaip jas įeis ir kas pirmaus, kas pralaiminės. Todėl turėjom labai būt atsargus su kamoliu visų rungtynių metu, žinojom, kad tikrai norės sugrįžti, bet tose vietose tiesiog atlaikėm, pat susimetėm savo metimus ir švenčiam pergalę. Trenerė, aš po praeitų rungtynių klausiau, ar galit sustabdyti Gagičių, šį kartą parodyti komandą, kad gali, net ir be buvos, be to aukščiausio žmogaus, sakykim. Kas labiausiai veikia prieš Gagičių šį kartą ir net su mažesnės sudėtimu? Mes nesame po vieną, mes esame komanda ir tokį žaidėją kaip Gagičių, visa lyga žino, kad galima sustabdyti tik tai komandiniais veiksmais. Ir šiandien mes buvom ten, kur reikia būti gynyboj ir tada, kada reikia. Nes vienas iš tų epizodų dažniausiai būdavo netinkamas ir dėl to Gagičius įmesdavo tos taškus. O šiandien buvom ir laiku, ir vietoje tą, ką mes realiai ruošiam šitai serijai. Rytas su buvo ir be buvos. Kuo tai skiriasi, kokios komandos, kaip keičiasi jūsų žaidimo planas? Tai aišku keičiasi, puolimas keičiasi. Nėra tiek žaidimo į vidų, gal gynyboj kažkiek gal mobilesni esame. Bet, žino, čia kiekvienos rungtynės nauja istorija ir negalim savęs prisigauti šitose rungtynėse, kad kažką labai gerai darėm, nes čia pat galim būti nubausti. Kiek esat patenkinęs, aš turbūt esat patenkinęs to, ta kūryba, gavot daug trepinimo, tiek Spydis gavo, tiek Kariniauskas, bet kamuolys suvaikščiodavo ir Oleckas turbūt to pavyzdys, kad šitas gerai kamuolys suvaikščiojo ir sužaidė geriausias karjeros rungtynės. Taip, mes žinom, kad Lietkabelis pirmoj fazėje yra labai gerai automatiškumą tą pasidarius gynyboj komandą. Tas paso linijas jie tikrai nori atkirs, bet kur yra antra fazė, trečia fazė, ten šiandien surado mes tą kantrybę ir kamuolys pradėjo geriau vaikščiot tiek žaidžiant užtvarą su kamuoliu, tiek be kamuolio.
čia ketvirtam kelinį Lietkabelį kelis kartus išpuolus, iš kart įmet timeoutą, norėjot nugesinti, kad nu, komanda vėl sustotų iš naujo ir eitų, nepaleisti to persvaros. Būtent, labai geras pastebėjimas, nes žaidžiant prie šitų fanų, prie šitos energijos, ką duoda panevežiečiai, tai labai svarbu ir šnekame su daugeliu trenerių iš LKL ir tai yra vienas iš pagrindinių dalykų žaisti čia ir tą timeoutą apimti čia ir dabar. Apie Ivano situaciją buvo pranešta, kad sukaršiavo jisai, taip. Kokia situacija jo, ar galima tikėtis artimiausias rungtynės jo? Žiūrėsim, čia aš kontroliuoju tą, ką galiu kontroliuoti, Ivanas turi temperatūrą ir šiandien turėjom palikti namuose, tikrai nerizikavom, kad vežti čia na ir iš vis visą sezoną netektų. Čia po televizinį interviu ir gali tokį triukšmą sukėlį, jūs parodėte prankom ramiai, norit skiepyti tą ramybę, kad dar viskas ne, dar nėra niekas baigta, norit skiepyti tą ramybę ir eiti toliau tas tris pergalytės į priekį. Tiesiog padėkojau ryto fanams ir tiesiog parodžiau, kad nieko dar nepadarėm, tiesiog. Pasimo, treneri, kaip keičiasi finalo metu komandos, sakykime, situacija, atmosfera, galbūt yra sporto psichologas pasamdytas šios serijos metu? Mes esam visi komandoje psichologai, tiek žaidėjai, tiek treneriai, tiek personalas ir stengiamės vienas kitą pakelti, paliftinti ir čia ilga serija yra, turim tikrai nepanikuoti, jei kažkas ne taip vienose rungtynėse pasidarė, judėti toliau, turim tą tikslą ir tikrai esam kartu, bent jau šiandien buvom kartu ir turim tuo laikytis, nes kai mes esam kartu, matom kaip žaidžiam. Treneris šiandien Lukas Uleckas buvo didžiulis X-faktorius, žaidė karjeros rungtynes. Kokios jūsų mintys apie jo pasirodymą? Žinot, neišskirsime Luko, bet po pirmų rungtynių sakėm, kad tų metimų, kur mes nesumetėm pirmose rungtynėse, nu jie tikrai įkris. Ir šiandien buvo tos rungtynės. Irgi nenorim čia per daug šnekėti, kitos rungtynėse vėl gali būti kitai, bet šiandien buvo tos rungtynės. Nu mes susikūrėm, mes turim tų metikų ir jie tiki savais metimais ir jie tiki viens kitu. Ir tiek, šiandien tie metimai, sakyčiau, pakankamai laisvėje įkrito. Treneri, neatrodo, kad varžovai yra šiek tiek išsikvėpę ir pavargę, ar jūs turite tiesiog dabar daugiau jėgų? Neatrodo. Žinom, kad tai yra rungtynės ne kas antras dienas, kas trečią dieną ir žinom, kad jie sugrįš kitokie, jie su kita motyvacija žengs į trečias rungtynės ir mes turim tam namų arenoje būti pasiruošę. Kiek sunku buvo atsitiesti psichologiškai po pirmo pralaimėjimo? Tiesiog mes pamatėm video, kad nebuvo tai kažkokios tragiškos mūsų rungtynės, tiesiog ir gynyboje mes nebuvom blogi, tiesiog tie niekieno kamuoliai buvo jų, labai daug tokių pigių taškų prasileidom, kurios turim sukontroliuoti, o polime matėt patys, ne, mes net baudų nepataikėm, tai tikrai nebuvo panikos, žaidėjai rame galvą pasižiūrėjom tą video kartu ir pamatėm, kad tikrai galim kautis ir galim laimėti. Kiek buvos netektis mobilizavo komandą? Čia turbūt klausimas žaidėjams yra, mes treneriai visą laiką turim reaguoti kiekvieną situaciją ir šiandien džiaugiuosi, kad žaidėjai sureagavo teisingai. Vis tiek turim 11 žaidėjų be Ivano ir visais jais tikime. Mes jau čia kartą laimėjom be Ivano, šiandien tą pakartojom. Bet serija tęsiasi toliau ir viskas dabar apie sekančias rungtynės jos bus lemiamos. Kas bus svarbiausia sugrįžus į Vilnių? Pamiršti tas rungtynes. Ir užpildyti visas tribūnas.